Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveikas Miškutė. Sveiki visi. Sveikas Zaikutė. Aš jau su Baltamaikė. Ja, aš šiandien už tą žemiau sėdžiu už tave. Mes Audriui Bačiuliui nupirkom kėdę už 15 tūkstančių eurų. Iš Čilės. Gerai būtų. Tai nu čia to buvusia kėdė. Ir Audrius šiandien nusiskūdęs, ko nepasakysi apie mane. Temas matot. Ir pradėkim. Pirma tema, kiek laiko gali gintis Lietuva? Ir čia aišku yra Nausėdos keltas šoko bangos. Nuosižiai pasakius, aš taip ir nesupratau, iš kur tos bangos atsirito. Per, nu, vienas pirmųjų, kur mačiau Sigitas Babilius, TV3 naujienų redaktorius pasakė, paskui jie kilaitės iššoko, šauktumas, kad į tavo kausis iki paskutinio Lietuvą, žinai, ir mes tą turim skelbti. Nu, palaukit, mėly ponai, Nausėda pasakė šiaip nepaprastai gerą žinią, kad Lietuva gali objektyvių kariškų vertinimų gintis nuo 3-4 savaičių savarankiškai. Gintis tai reiškia, jinai gali išlaikyti gynybos perimetrą, tai yra kariuomenė galbūt turi trauksis, bet tai bus organizuotas pasipriešinimas visoje valstybės teritorijoje. Tai yra didžiulis pasiekimas. Ir svarbiausia, kad tu pažymėjai, kad jis pasitarė su kariškiais, tai pasakė, ne? Būtent. Žinai, aš labai gerai atsiminu, kaip po čia kažkurių tai didelių pratybų pasibaigusi, vat, nu, kažkur ar tai pavasarį, ar tai vasarą, aš jau pas mūsų pratybų eina viena po kitos jau painiojusi. Ačiū Dievui. Mūsų bendras pažįstamas Eugenijus Lastauskas, tuo metu dar Vaidoto bataliono vadas. Dabar Stratkomo vadas. Jo, dabar Stratkomo jisai vadovauja, jisai taip pasakė, kaip probėkšomu. Nu, sako, jeigu amerikiečiai duos orą, tai atsimušimo. Mm. Tai yra, kas man labai patinka, jau patys mūsų kariškiai yra patikėję savo jėgom. Nes iki tol, na, bent jau keli metai atgal, to vat įtikėjimo, kas mes matys paėgėm priešintis, pas tarp su kariškų nebuvo. Buvo maždaug, mes duosim, kai sakoma, tą garbės mūšį, čia toksai prancūziškas supratimas, kad mes, o paskui jau ten partizaniniai veiksmai, tenai diversijos, kiti dalykai, tai yra būtent organizuoto pasipriešinimo mes ilgam neturėsim. Dabar jau jie įsitikino, praėjus visai eiliai pratybų, nu vis tik tai mes 5 metus investuojam į kariuomenį ir investuojam daug, faktiškai mūsų koviniai durtuvai padvigubėjo nuo 14 metų. Mhm. Šalia to yra rezervas, yra savanorių pajėgos parengtos, netgi ten tų šaulių yra, kažkai jau 500 gal net daugiau kovinių. Nu, kas irgi visai neblogai. Mes turim šaulius ir turim kovinius šaulius, ne? Jo, tai o čia apie kovinius kalba yra, tai kovinių ten eina. Jeigu užpranai buvo 500, dabar galbūt bus šiek tiek daugiau supranti, galbūt ne tiek daug, kiek norėtųsi, bet jau nu, vis tiek auga skaičius. Ir todėl va, ta tokia reakcija, kaip Nausėda išdryso pasakyti, kad mes tik 3 ar 4 savaitės kausimės, nu aš niekaip nesuprantu. Reikia sakyti, mes pagaliau tiek galime. Nu taip, nu. Klausyk, štiek, čia yra keli niuansai. Pradėkime nuo to, kad Nausėda čia kalbėjo ne Lietuvos auditorijai. Jisai davė interviu CNN'ui,